Labas rytas. Prasidėt ketvirtoji prieš paskutinį vairavimo dieną. Gerai, skam prieš paskutinį. Tikėkimas, kad prieš paskutinį. Vakar važiavom nuo Stambulo iki Azurum. Šiandien nuo Azurum iki kirsim Irano sieną iki Teherano. Visi baisiausiai pergyvenom nuo Turkijos pasienį. Kaip pavyks pravažiuoti Iraną. Tikėkime geriausia. Atvažiavom į kažkokią šiaurę, kur šiuo metu rodo vieną laipsnį šilumos. Rankos nušalė. Ankstyvas rytas kaip visą laiką. Vakar jau užpakalį visiems pasikalbėjo. Vairuot buvo sunku. Ne tik dėl kalnų vakar. Dėl to, kad jis mėguoja aplinkui. O aš vienas ant tuose kalnuose jau buvau prasikeikęs, nes įkalnė 2 km viršų, kokį vien kyli, įsibėgėjęs jau 5 bėgių. Žiūrėjau, kad 5 nebekyl, tada jungi 4 bėgių, varai, net 4 nebekyl, 3 varai, iki 3000 apsukų, kol jau mašinoje kažkokie kvapukai pasklint nuo to drėžimo įkalnė. Ir kai vos nebus užkylį, tada buvo nuokalnė tokia patį ir į apačią jau jungi, bėgi, varai ant bėgi į apačią ir stabdi visą laiką stabdi, irgi kol jau stabdžiais pakvirp mašiną. Ir taip visas kelias į virš, ir blogiausia, kad kai kuriuose vietose kelias prastas. Ir plus vingiai padaryti, tu atrodo galėtum įsibėgėti prieš kylant į kalną, bet prieš pakilimą dar visokių vingių padaryti, kur tu negali, kokie šimtai iš šimto pusų. Ir dėl to turi mažint pavarą stabdyti prieš įkalnę ir tada po posūkį pajudėti tą įkalnę yra labai sunku, tai vakar buvo labai mašinai skausminga diena, daug ištvermės mašinai dėvėjimuose reikalaujantį dieną. Daug pakeliui matėm visokių fūrų, palūžusių ir visokių mašinų. Dabar kuriam strategijas, ką sakysim, nuvažiavę pasienį. Pirotechniką išmėtėm šiek tiek laisviau mašinai. Kažkur labai gudriai neslepiojom, kad neprisidirbtumėm. Bet tiesiog išdėliojom taip, kad nebūtų vienoj vietoj dėžė ir taip nekristų baisi vienkis iš karto. Nors šaliai ta strategija nepatika, bet aš sakau, geriau taip darom, jau vieną dėžę iš karto prie durų padėti. Tai tą dėžę kaip išdėliojom, vieną dėžę sumažėti, biškai laisviau mašiną jaučias. Nes vakar visą laiką ten sėdint kompiuteris ant kelių krito. Sėdau aš už vairą, iškart nuo ryta. Po to tikriausiai yra ne šalia pavairuose, gal vėl aš sėsiu už vairą. Nežinau, ar grįstai kas duos, nežinau kaip ten su požiūriu į moterų vairavimą. Reikia paklausti sienoje, ar aš galiu vairuoti. Man atrodo, ten vairuoja. Bijau aš jau kam nors duot naktį vairuoti, nes aš tai pratęs naktį vairuoti. O jūs tik nargi ateisiu su greitai. Kaip tik aš atsisėdu, taip visi atsijau. O aš jau pratęs su fakyrai, su pasirodymais naktį, po vidurnakčią, pirmą, antrą, trečią naktis. Nors vakar, kai sėdau vairuoti, ten kokią 6, pavirau 7, jau 8 valandą, jūtausi jau kaip kokią būtų 10-11 vakarą. Nuovargis ir miega norėjus. Buvo plans šiandien atsigrėpnės pagal naitinu. Vakar atsigrėtęs pagal navigaciją turim atvažiuoti anksčiau, bet atvažiavom kaip visą laiką, nu, apie vidurnaktį. Tai biškį išgėrėm po vieną liuką, suvalgėm paskutinius kiaulienos likučius. Ir yra kelios dešelius, reikės pabaigti. Ką turėjom iš Lietuvos pasiėmę, ačiū mamom, kad įdėję, valgėm mamų maistą iki pat šio vakarą. Kaip bus toliau žiūrėsim?
Šarė, linkėjimai mamai, kuri nežino, kad tu čia. Mama, linkėjimai. Po to užtaginsim, kad jau po gėliau, nes nežiūrėjau. Ar jis tiek dar? Kareivius, kurie stabdė mašiną, bet mus kažkodėl nesustabdė. Papasakau, kai tik apie vaiką? Stavo, nežinau, gal čia kokie sirai, galbūt, ar nežinau, kokia tautybė, bet tos moteris ninzės su mažais vaikais einčia ant rankų, kiš pro langą, sako, pasimkit savo vaiką. Vaikai irgi bėgioja į veidrodylį, į kabinę, neleidžia pravažiuoja, atsaka, duok pinigų. Ar kažką tokia, bet aš nemanau, kad jie angliškai šneka, o mano langas nenusidaro, neatsidaro, arba atsidaro, bet nebeužsidaro. Tai ilgai nebendravom, bandėm važiuoti, bet baisu buvo nebervažiuoti, visi stop reikia vieną šezaforą ir prašo, nežinau, gal išmaldų kokiu. Dollar. Vardė, sako, jūs kažko čia neturit, sako. Pasikvietė generalinį direktorių, kažkokį kitą, kuris angliškai bent jau normaliai kalbėjo. Išaiškina, kad mums reikia vizų.
ir kad ant pasienė vizų gauti neįmanom. Aišku, tai viskas užtruka ten kokią porą valandėlių. Nu ir... Sako direktorius, kad vizas gautumėt, turit atgal bent 3 valandas su biškiu keliu. Mauti iki kažkokią miestą, iki Irano konsulatą. Ir tenais gauti vizą. Antspaudo kažkokį. Tai nusprendėm, kad lėkiam kuo greičiau, dar kol išregistravom mašiną, su kuria buvom įvažiavę ir išvažinėjant užkliuvą. Ką jūs čia vežate, sako? Viskas, sako, nėra problema, bet šit skystis yra problema, būtų skystis. Pasiėmė išsitraukę, prasidarė vostę čiupinėję. Nu, sako, problema, tu negali išsivežti tokį kiekį, kad ir tai būtų kūtų skystis. Nu, kad gali tu ten 10-20 litrų išsivežti, bet ne tokį kiekį. Pasako, mes net nebuvom tam Irane, mes tik apsisukam ir grįžtam tų vizų pasiimti. Nesvarbu, sako jam. Tai mes kol išaiškinom, kad iš Lietuvos važiavom, kam tas kūtų skystis reikalingis. Jis sako, tik kaip jūs Turkijos pasienyje prasivežėt visą šitą reikalą. Jis sako, buvo prasidarę, žmonės žiūrėjo uostį, išaiškinom, kad mums čia reikia tik pravažiuot, kad gautumėm tranzitinę vizą. Žodžiu, užtruka visą tai, galvojam, kad baigsis bloguoja, bet jie ten tingėjo toliau dirbtis. Tiek to sako, važiuokit. Bet jeigu kokia policija sustabdys ar kas, sako, jūs mūsų nepažįstat, jūs čia nebuvot, sako. Tai dabar skubam iki to konsultatą, kuris užsidaro 5 valandą. Bandysim, jeigu įmanoma, gauti šiandien vizą, kad šiandien bandyti ir išvažiuoti. Bet grįna šiek tiek planai su grafiku, nakvynėm ir visa ko. Nežinau, kaip teks vairuoti iki kelių nakties ir kiek ilsėtis. Gavos, kad 3 valandos į vieną kelią, 3 valandos vieną atgal ir dar plus, kiek užtruks vizą išsiimti. Tai man tokios naujienos. Gali būt iš ten, kur ir atvažiavom. Jaučiu, kad varom į tą patį miestelį, kuriam nakvojom. Ir manau, kad jeigu būtumėm tam miestelį ryte, pavyzdžiui, iš anksto pasirūpinę vizom. Tai manau, kad ko gera būtumėm pravažėję. Kas čia vyksta? Tai va, sustovam šio akimirką pasikeis padangą. Keitimas atgal, labai greit pakeis. Galėsim tęs kelionę atgal į Azūrą. Taip. Visą dieną pravažinėjom. Dar nebaigėm važinėti. Bet jau... Važiuojam atgal. Važiuojam atgal. Dar ne ten atgal, dar ten atgal ir po to ten atgal važiuosim. Nu, tik jau prasidėjo,
kad taip, kad iš pradžio įleido į muitinę, po to sužinojom, kad reikia vizų grįžti atgal į tą miestą, iš kurio išvažiavom prieš 4 valandas. Žinom, kad nebeišleidžia mūsų iš tos muitinės. Sako, jau čia skysti bandat išgabenti. Sakom, kad mes net nebuvom tam Irane, su juo atvažiuojam, su juo ir išvažiuojam. Ne, sakė, problem, sakė, this is problem. Ir nebeišleidžia mūsų, tai ten pasipuliuojam, biškį ir išleidam. Ir nusprendėm skubėti. Biškį paskubėjom, padangikį išmontavom prieginę. Kadangi jinai nusimutavo 140 bevažiuojant, tai biškiai Google jos paprastėja. Bet aš balsau už tai, kad davažiuotumėm iki vizų ir po to ieškotumėm, kur padangą tvarkytis. Kebra nubalsavo, kad pirmą padangą susitvarkom, nes jeigu po to kas nors pareis, bus blogai. Tai stojom dabar padangą montuotis. Sutvarkė tą padangą, persidėjom viską, stvarkėm, važiuojam atgal į tą miestą, iš kurio 7 rytą išvažiavom ir kai nuvažiuosim, būsim iš ten, kur, nežinau, iš ten pajudėjom ir jau bus jau kuvos negu vis 5 valandos dienos. Tai va tokie produktyviau, kadangi mūsų grafiks yra įtemps, tai nežinau, kaip bus toliau. Padangą nepataisė. Ir vėl keičia. Esam dieną. Pasakok toliau. Jau būtumėm Teherane važiavę. Žodžiu. Ta padanga, kurią sutvarkė, jinai po 10 kilų vėl nusimontavo. Vėl stojom, vėl keitėm į Zabaskę ir vėl auto buvo sugaišta tokia valanda. Dabar pasiseks, jeigu spėsim iki ambasados, iki darbo laiko pabaigos. Ir melsimės, kad per kalnus nepereitų vėl kokią padangą. Nes tada nebeturėsim Zabaskės. Einam ieškot maisto. Tam pačiam miestelį, iš kurio išvažiavom šiandien. Aivariuk. Kažkas burbuliuoja įdams iš paskus. Taip. Ne tą kamerą naudoju. Nu tikrai. Einam ieškot maisto. Berniukai. Tą kamerą naudoju. Žodžiu, nusikalėm, paskubėdami, varėm visas dienas kaip maratoną, varėm, viskas sekės gerai, viskas palei grafiką, meguojom po 6 valandas kiekvieną dieną, tik tais. Ryte, kaip palei grafiką, viską nuskrėjom iki pasienį, Irano, kaip ir praėjo mašiną patikrą. Kaip ir mes patys jau visas eilės atlaukėm, viską sužiūrėjom, mašinos dokumentus, viskas tika. Duodam pasus, žiūri, kad jie nemato kažko tose pasuose kažkokia tai antspauda. Sakom, iš kur mes gausim tą antspaudą, žinai. Tai sako, jūs turit važiuoti iki Irano ambasadą. Tas pats gal. Nu tai žodžiu ir tenais gausit, žinai. Saka, paskubėkit iki 5, kol atvažiavo, aš sąjaišom, kad tai buvo iki 4 iš tikrųjų, bet saka, paskubėkit iki 5. Buvom po 4-5. Jo. Nu tai žodžiu, skriejom su mašina, beskriedami nusimontavo padangą, biškį susidražė. Kartu. Tada nusprendėm, kad pasikeitėm Zapaskį, nusprendėm, kad reikia susitvarkyti tą padangą, nes kad jeigu pereis Zapaskį, kad nebūsim ką pakeisti tose kalnuose, kad neužstrik. Greit pasikeitėm tą padangą, sėdom vėl važiuoti ir vėl tą padangą išėjo oras kažkokiais tai būdais, tai nežinau, tikriausiai bandysim trečią kartą montuoti ar kažką spręsti vėl rytoj. Bet kuriuo atveju šiaip netaip atlikėm po 4-5,
beldėm, beldėm, šiaip netaip prisidaužėm. Sakom, liko tik 5 minutės, jie sako, mums nesvarbu. Sakau, nu, 5 minutės tik vėluojam, dar priimkit. Bet jiem buvo tai nesvarbu. Esmė vis tiek tame, kad sako, mes kad ir kaip stubėtumėt, jūs turit gauti kažkokį reference number. Kažkokį numerį iš vėl kažkokį kito atstovybių. Tam, kad gautą numerį, turim internetu užpildyti prašymą. Internetu ką tik užpildėm prašymus, atsakymai pareis geriausio atveju per 48 valandas. Geriausio atveju. Tai ir tikimis po? Tikim, kad pareis. Tai dabar tiesiog, nežinau, ilsėsimės, eisim maistą ieškoti, rytoj gal padangą tvarkysim. Ir apžiūrėsim biškį Turkijos. Biškį nusiminiau, nes 4 valandos iki sienos, 4 valandos atgal atstovėta, atvarkta ir visą dieną veltą atvažiavome tą patį viešbutį, kurį tai išvažiavome.